Gal galite paaiškinti, kas per akciją dabar vyksta Lukiškio aikštėje? Patikslinsiu, kas dieną vyks nuo 12 iki 13.30 maždaug. Ir turbūt vyks ilgą laiką, dar derinami leidimai ilgai laikiams. Teikiems piketams, mitingams šimtmečio rato ribose Lietuvos nevyriausybinių organizacijų stiprinančių krašto gynybinius pajėgumus koordinacinė taryba, ten apie 25 organizacijas eina, Lietuvos laisvės kovotojų sąjunga, Lietuvos laisvės kovų sąjūdis, Lietuvos sąjūdžio tarybos tokia pati nuomonė, Lietuvos politinių kalinių tremtinių sąjungos, Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių bendrijos ir visų patriotinių organizacijų, kariuomenės kūrėjų, sausio 13 brolijos, laisvės gynėjų parlamento ir visų kitų daugybės žmonių nuomonė yra tokia, kad reikia iš tikrųjų neleisti tokiai keistai buldozeriniai kai kurių valdžios atstovų jėgai daryti tokius dalykus, kas yra jūs matote daroma. Aš jau nekalbant, kad už pusę milijono eurų paprasta betono sienelė, nu, net nežiūrint jos alemeninės vertės pastatyti. Ir kas keiščiausia, kad išgreunant va šitą, ką jūs matote, vėliavas, nes va virvė įtempta, tai yra natūralaus dydžio kalno kontūras, yra balta juosta ta virvė. Tai čia turės būti išgriautas ir rėdos ratas, užpilta didžiulė dalis granitinės šitos, reiškia, dangos išardyta arba užpilta. Tos kelios vėliavos trukdys, jūs piešiniuose galite pamatyti. Reiškia, tai yra absurdas, nes čia 5 kunigų pašventinta, partizanų gyvų įamžinta, apie 100 karininkų, krašto apsaugos savanorių pajėgos saliutavo su kariuomenės buvusio vado leidimais. Čia vyko, reiškia, įamžinimas relikvijų 100. Plokštėse yra viskas iškalta, informacinės plokštės laikinos. Ir dabar visą tai bandys sunaikinti kažkokios jėgos, kurios stovi už tamstos pono Labašausko, kuris bando šitą mano nuomonę asmeninę kičą, nes aš šiek tiek irgi gyvenime turiu supratimą estetikos. Tai, na, tai, kas yra pasiūlyta, viena, kad yra nu, grubu labai, žemina iš tikrųjų partizanų atmintį. Yra pasisakęs ir Kadžionis partizanas iš Seimo tribūnos, kad žaidžia juos kaip laisvės kovotojus tokie dalykai, tai jis dar gyvai nebuvo matęs tos sienos, bet dabar kai pamatėm, tai iš viso jau bakelia. Ir mes esame pasiūlę visos organizacijos ir fondas yra čia įkurtas, reiškia, memorialo su Vyčio skulptūra, ar ten laisvės kario buvo vadinta, bet, sakykime, na, su Vyčio, su Karžygio skulptūra, panašaus į Vytį. Čia apie 60 metrų dydžio visas memorialas, kur susikerta tūkstantmečio ir šimtmečio istorijos ašys. Rėdos šimtmečio ratas. Su visom žymiausiom turėtų būti čia tam tikras granitinis postamentas ir ratas granitų, reiškia, padabintas ir datos iškaltos kovo 11, vasario 16, 63 sukilimas, Žalgirio mūšis, visos tūkstančio metų istorijos datos ir per tą postamentą turėtų atjoti, na, sakykime, Vytis, Karžygys, Baltas Raitelis. Čia ir toliau lekiantis į priekį yra flagštokas su 6 metrų dydžio vėliava. Visas kompleksas čia yra konkursui pateiktas. Dabar meluoja, kad iš tikrųjų kažkokį vos nežirgą čia kažkas bando pastatyti, kažkokią aferą padaryti. Tai taip nėra, gerbiamieji. Čia yra bandoma įamžinti tūkstančio metų Lietuvos istorijos visą gražų atminimą. Kaip jūs žadate dabar protestuoti prie šito bloko čia pastatymą? Šiai dienai yra pačiam Labašauskui kelis kartus pasiūlyta iš esmės kompromisinis sprendimas, galimybė, nežiūrint, kad jis dar neįteisintas šitas bunkeris vadinamas ar kalnelis, ir tai nėra dar jokių teisėtų sprendimų, dar neaišku, kaip čia baigsis teismų maratonai, kiek tai metų užtruks ir panašiai, įvertinant, kad čia autorinis kūrinys yra aikštė, autorių sukurtas, de jure ir de facto. Tai be autorių leidimo ir šiaip negalės darkyti teisėtų būdų. Jeigu neteisėtai kaip vietros lentą ar kitus dalykus daužys, laužys, tai nežinau, kur tai nueis. Tai yra pasiūlytas kompromisas visuomeninių organizacijų Tamstai Labašauskui, kad galbūt, jeigu sutiktų aikštės autoriai ir pritartų visuomenės organizacijos patriotinės, va čia va toliau už kokių nu, 20-30 metrų, va šitoj žalioj zonoje, kur galbūt niekam netrukdytų, jeigu autoriai sutiktų,
leisti pastatyti šiek tiek ten, sakykim, sumažintą tą kalnelį su tą sieną, legalizuotis tokiu būdu taip taikiai, kad nežiūrint praeities, nežiūrint dabar ginčių, nežiūrint to kalnelio teisėtumo, konkursų, tų vadinamų dirbtuvių, tiesiog galbūt galima civilizuotoje visuomenėje, laisvoje demokratinėje valstybėje rasti kompromisą ir jeigu žmogus tikrai nori taip įsiamžinti ir tos jėgos nori ten kažkaip surasti kompromisą, kurios dabar tiesiog ciniškai buldozeriu kabutėse, reiškia, stumia kažkokį neaiškų projektą, žeminantį visą istorijos ir laisvės kovų atminimo, visą atmintį Lietuvos, tai tada nežinau, bet jeigu sutiktų, galima tenai bandyti būtų tartis ir galbūt tada nemaišytų įrengti šitą visą memorialą užbaigti su Vyčio ar ten laisvės karžygio kažkokią skulptūrą. Jo. Ir tenai pastatyti tą, sakykim, sieną, kuri mano manimu, čia mano nuomonės menė, gražiai įsikomponuotų į tą žalią erdvę prie to miško viso. Ir žiemą netgi būtų panašu labai, nes ten be lapų tiek tie medžiai liktų, tai ten gal visai neblogai susilietų. Pasiūlymas aiškus, bet tai va, pasigirsta kalbos dėl... Mes dabar tiesiog visos organizacijos taip. Pamažu, iš visos Lietuvos, kasdien 12, nuo 12 iki 13 čia, sakykim, piketuosim, garbės sargyba bus šito memorialo relikvijoriaus. Nuo šiandien? Nuo šiandien jau vyko. Ir bus toliau kažkur palapinėlė su vaizdo vizualinė medžiaga, su stendais, su 109 Seimo narių parašų lapais, kurie pasisakė už šito memorialo, reiškia visą įgyvendinimą. Oficialiai yra originalai surinkti Laisvės kovotojų sąjungos parašai. Ir toliau bus viešinamos kitos galimos skulptūros, kurios buvo pateiktos į įvairius konkursus privačius ir viešus. Ir iš viso visa koncepcija šitos aikštės memorialo, kuri yra sukurta jau de facto ir de jure, tiesiog ją nori sugriauti. Tai dabar, nu, nežinau, gal tai padės visuomenėje susipažinti, aš manau, kad čia ateis daug žmonių, ačiū Dievui, vis tik tai, kad pastatė tą baisų daiktą. Gal žmonės giliau supras, pamatė teisybę, o alternatyvoje pamatys šalia vienokio ar kitokio būdu išviešintą tikrą informaciją, kaip gražiai turėtų atrodyti šita tai, kas jau yra sukurta, bet galimas galbūt kompromisas. Aš nekalbėjau dar su visais atstovais visuomeninių organizacijų, su autoriais, galbūt, nors šiandien su autorium tiesa vienu kalbėjau, su architektu. Jisai sako, kad ir teisme buvo Labašausko pusėje pasiūlytas taikos sutarties variantas, bet jie kol kas vėlgi demonstruoja jėgą, šaiposi, įžeidinėja ir visaip ten vadina, kad čia vos ne kažkokie grobikai užgrobė kažkokią tai aikštės dalį, kad čia kažkokia neteisėta veikla ir panašiai. Tai gerbiamieji taip nėra, bet žiūrėsim, įmanomas galbūt kompromisas tarp protingų žmonių, bet turi įsivertinti vis tiek visas aplinkybės, kad pastatyti sieną šitą, negreunant esamos aikštės, neįmanoma. Tai mes ir pasiūlėm, tegu jis galbūt pastato negriaudamas, kažką tai sukuria ir bus kurėjas, o negriovėjas. Ačiū Jums, sėkmės palinkėsim ir prisidėsim prie Jūsų akcijų. Tai Lietuvos Laisvės kovotojų sąjungos pirmininko pavaduotojas. Taip, žinom, pažįstam, pristatysim. Ačiū labai. Ne, tai jeigu būtų, jeigu dabar šitą dės, tai uždengs visą šitą, nu, kaip sakyti, mes net šitos